Музика kūrė mane kaip žmogų, kaip asmenybę. Formuoja pasaulėžiūrą, suteikia emocijas, leidžia pažvelgti į dalykus kitaip. Tu tiesiog groji, girdi garsus, vibracijos, kurie įsiskarbia į tavo galvą, tarsi užsihipnotizuoji. Atsiranda ritmas, melodija, kažkie žodžiai, ir taip gimsta grožis. Tarsi dialogas su savimi. Muzika susidomėjo būdamas 12 metų. Pamenu, kaip tiesiog atradau keletą sunkiosios muzikos atlikėjų, stebėjau jos grojant didelėse scenose dideliai masiai žmonių, mane tas tiesiog veždavo. Vieną dieną atėjau pas mamą ir pasakiau, kad noriu groti gitarą, noriu būti muzikantas, šiuo momentam nepritarė. Neturėjau pinigų, bet kažkokiu būdu užsidirbau, padėdamas tvarkyti kiemą ir nusipirkau savo pirmą akustinę gitarą. Po pusantro mėnesio jau žinojau visus pagrindinius akordus ir mokėjau pagroti paprastas dainas. Galų gale tapau bosistu, nes atradau šį instrumentą kaip dar labiau artimą sielą. Nemėgstu ir nelabai noriu savęs pateikti kaip atlikėją, grojantį kažkurį konkretų žanrą. Groju tai, kas gyva ir suteikia man teigiamas emocijas. Grodamas miniai žmonių jaučiuosi taip, lyg turėčiau atiduoti visą save. Žiūrovas turite pajausti tavo emocijas, skleidžiamą energiją, šilumą arba šaltį. Muzika mane žavė tuo, kad ji neturi būti tobula, tam, kad ją suprastų. Nes kiekvienas girdi ir supranta ją savai. Ji gali nuraminti, suteikti šypseną, jėgų, leisti išsiverkti, o kartais net išgelbėti gyvybę. Man asmeniškai tai tobula meno forma, leidžianti išlieti giliausius ir labiausiai širdį džiuginančius arba slegiančius jausmus per tam tikrus garsus.